toj grupėje buvo kas iš dabar man žinomų? Čia visi mūsų... Čia ar Žilpa buvo? Ne, nebuvo. Žilpa žmonės vėliau baigėsi. Tai kas, kas tokie buvo, sakykime, tai, kurie tai buvo, triškai, Lietuvoj tarnavo ar dirbo? Ten buvo mūsų lietuvių kolonija visa. Tai buvo kaip 14 žmonių lietuvių. O čia visą Sasvo mokyklą. Ir čia labai čia, daug puikios medžiagos. Aerodromus, už aerodromų čia triškai matyti. Čia Sinci toksai būdavo miestelis, o už jo grinai, nu kaip, lageriai. Lageriai buvo tokie. Lageriai? Nu, kalinių. Kalinių net? Kalinių lageriai, lagerbis konvojai netgi tais lageriais vadindavosi tokie. Čia upė Snaper, kurie tam, kad papultas tokį keltą, turėdavom keltis. Tai o čia va, Žagvinas, tai po to, o į dabar jis nesenai tik išėjo iš Lietuvos avialinijų, jisai, nu dabar paskutinį metį dirbo tam marketinge. Reiškia, o, nu, kaip priminėjo lėktuvus, ten pravedinėjo viskas, o Karmėlavai? Ne, ne, Vilniuje. Vilniuje? Vilniuje, o taip jisai 1224 pilotas pabaigė, kaip tas. Čia pagrindinė pastatas, mokylas, čia mūsų mėgojom, būrėjai vadinami, ten, kur mėgodavom. Kiek metų mokslas truko? 4 metai. Čia KDP pagrindinė, reiškia, o tu žiūrės matyti, 2x2 stovėjo. Taip. Tiksliau, 3 metai, 8 mėnesiai. Nu, čia pirma kursis dar. Ar čia Vytas? Čia aš. Na, jeigu čia, sutikčiau, nepažinčiau. Jo, čia su tokiu Lobačiovu dar, jis to, kaip čia vadinasi, tada vadinasi, Kazanės, o dabar nesimenu kaip vadinu. O čia labai įdomus vaikinukas iš Kolmogorų kaimo, iš to pačio kaimo, kur gimė Lomonosovas. O čia tada Bogdanovas. Paskiau, palki čia jeigu vėl. Nu čia knypas, jis ne taip papuolė. Abo, visi čia mes per gegužės pirmoje, žinot, turėdom gegužės pirmoje, tai ten ir mieste jau. Tai va, čia Žagminas, čia aš, jeigu atsimenat, o čia Jankauskas, tai baigysi N24 vadas, baigysi tam, nu, Vilniuje dirbusi, dabar jiems blogai viskas sveikia. Noriu užbėgti į priekį, tai reiškia 67 metai, galėtumėm tą progą susitikti? 7 šio mėnesio 27 diena mano pirmas skridimas, 7 mėnesio 27 diena. Tai kokia čia diena, ar pasižiūrėjai? Labai įdomu. Čia vat, va, tarp kitko, čia aš irgi prie upės tos nus, ir Urbanavičius. Tai Urbanavičius, tai mes kartu čia grįžom į Kauną, vat, į Lietuvą, į Kauną dirbti. Nu, paskiau jam biškai blogai pasisekė, su, kaip išmetė biškai per žmoną, biškai per įpatį, per durną galvą, išmetė iš aviacijos, dabar jie nėra. Bet tai čia lietuviukas irgi. Nu, čia Žagvinas, čia aš, čia laukiai. Čia albumas pagrindė mokykla, ar ne? Mokyklos gyvenimas. Tas mokykla, jo. O nu, čia mes dūkdavom, tai irgi Žagvinas, Verbaitis, čia toks mūsų Romas, kuris paskui dirbo Vakarų Sibiro nu, upravlėnė Grįždanską aviaciją. Ir aš žaidėm. Bet jis irgi lietuvaitis. Lietuvaitis. Vytai, tai aš įsivaizduoju, kad ne šį penktadienį, bet sekantį penktadienį tą progą galėtum pabandyti pasirengti tam susitikimui irgi 3 valandai. Pakalbėsiu su direktorium dėl vietos, dėl, taip sakant, galimybės. Tai, ir ar čia kam bus įdomu čia? Tai aplamai, tai kodėl? Labai rimta tema ir labai rimtas motyvas ir pagrindas vat, prisiminti ir... Noriu, jeigu galima, visi lietuviai, čia iš mūsų būrė visi, vat, aš, Žagminas, Jankauskas ir Mindaugas Urbanavičius tas. O čia irgi kartu mokinamas Šileika Kestas, vat aš Šileika Kestas. Šileika Kestas dabar išplaukęs su jachta į Ameriką, Amerikoje dabar. Greičius, tas, kur sakė, Vakarų Sibiro, čia Gelčys, irgi 24 skraidė. Lietuviukai čia visi, Karčiauskas, jeigu 1234 vadas buvo, dabar irgi jau neskraidė, aišku. Čia visa lietuvių kolonija, taip vadinama.
bent tais laikais buvo ten. Nu, o čia vienas iš tokių, bet man, kaip mano, suprantat, reiškia, mes turėjom, lauk, čia buvo, čia ar nebuvo, yra toksai, buvo toks lakūnas prieš mumis, vienas baigis irgi iš Lietuvaičių, va, Arminas Didžiokas, šitas. Jisai skraidė, čia pas mumis Kauno aerodromas, skraidė su jau 12, paskui perėjo į Rygą dirbti, dirbo Rygoj. Užsimušė čia Fredai. Jo, bet tai, nu, jis buvo mūsų, jis labai gerai mokino, jis labai gerai skraidė, skraidė čia ir Dusafė labai daug, reiškia, su sklandytuvai, su visu, visi žino, Dusafininkai visi puikiai žino. Ir buvo kaip mūsų toks, nu, kelrodė žvaigždė ten, žinai, nu, jis labai gerai skraidė. Vat, aš turiu meni, kad čia turėtų būti kažkur, buvo atličininkai čia, nu, tokia, kaip, žinai, nu, daska pačiota vadinasi, nu, jo. Ir ten visą laiką būdavo jo nuotrauka. Nu, tai aš tik atėjus į mokyklą, sakiau, neišėjus iš tos mokyklos, kol mano nuotrauka nebus tenai. Taip, ir atsirado tą nuotrauką. Ir va, mano nuotrauka atsirado, va, mano nuotrauka. Tai va dabar apie mokyklą. Kaip po tiek metų galima įvertinti pedagogos metodiką, priemonės mokymo, kaip tą mokyklą galėtumėte įvertinti? Ar paruošdavo, nu, jeigu iš geros medžiagos, ar labai gerai paruošdavo? Aš tikrai manau, kad tikrai gerai paruošdavo lakūnus. Aš netgi manau, kad atsiprašau dabartinis lakūnų parašymas, palikimas prieš tą parašymą, kurį mes gavom, tai toli gražu jam dabartiniam lakūnų parašymui. Aš taip manau, gal aš neteisus, bet tai tegul teisinė. Reiktų patikrinti, ar šitą mokyklą turi internetinę svetainę, ar ji renka savo bendrakursius. Tokių mokyklos paprastai jau šiais laikais. Kad tai buvo, tais laikais tai buvo pati geriausia Tarybų sąjungos lakūnų parašymo mokykla, kadangi jie mokinasi ir užsieniečiai. Vat kartu su manim mokinasi iš Ganos, iš Mali, iš Danijos žmonės. Vat. Ar čia ir yra? Yra buvo ganėtis. Čia mano lakūnų grupė, aš nu, kaip buvau, reiškia, kaip grandininkas tai buvau. Tai čia mano grandys ir vat vienas iš Mali. O jūsų instruktoriai, vadovai, ar čia bus galima pamatyti ką nors iš pedagoginio personalo? Tai, nu, sakyti, čia tas, kaip jis, mokyklos viršininkas, na priimka, man atrodo. Čia mano grandies vadas buvo Cariovas, nu, ten mokykloje turiu vieni. Taip, čia įdomu ir apie juos pakalbėti. Cariovas. Gaila, kad mano instruktorius Šipino tai nebus, jisai, nu, jis jau pagyvenęs buvo, ir dabar jau žinau, kad miręs, nėra jau. Bet tai, a paskui čia jau Kauno aerodrome, buvo tas Didžiokas, kaip sakiau, ir aš, nu, mes čia jau Kauno aerodrome būnam, nu, kaip atlygiečiai dirbti. O čia, jeigu atsiminas, buvo Arincevičius, taip. Čia aš jau skaitėlis vadas, o čia mes, čia Sipčinka, čia mūsų štabo viršininkas buvo. Ir čia jūs kabinete, čia esate šito. O čia tam pastatė, o ten atva kabinete, ten viršuose, ten kur dabar, tam pastatė. A o čia mes skrisdavom iš Kauno aerodromo, skrisdavom visą tik vieną pavasarį, skrisdavom į tokiam, nu kaip darbam, į Uzbekistaną, ten į Rostovo sritį, tai kas nudarė. Čia mes visi susitikom, mūsų grandys nuskrido visą. Čia Zolotariovas, jeigu atsimena, toks buvo. Nu, paskui visi gerisotojai dirba, kaip direktorium, skraidimo direktorius. Jis dabar yra, man atrodo. Ir dabar jis yra, jo. Čia Knypas, nu, jis dabar irgi vienos iš kompanijų direktorius Vilniuje dirba. Jo, čia aš, aišku, nu, čia vienas iš technikų Mikelevinis. Ar su Monkevičiu nesisėjau keliai? Sėjusiu. Sėjus, jisai, nu, chemijoje dirbam, aš asmeniškai su kartu nedirbau vienam ekipažė, bet... Žiūpa, daros, su juo dirbam. Žiūpa, dirbas. Čia vat vaigos, oh, tu jėdau, kranta, čia pas mane viskas atleiskite. Tai gal čia padėkim. Suprantu, nu, čia vėl, čia vat, Sličenka, kaip man štabo viršininkas, tai ir aš sakau. O čia, nu, toks, žinomas mūsų bent, žino, Rupeika Vladas, mūsų vienas iš vyresnių bortmechanikų. Dabar jis irgi Amerikoje turi savo firmą, ten su mašinam įsiminėjo. A čia irgi Krasnodarė iškryti. Čia mano pirmas antras pilotas, kaip čia atėjau, kaip ir pat po vadu, tai Filipovas buvo mano antras pilotas.
kokiam aerodrome? Čia mūsų aerodrome, reiškia, nu va čia aš, čia Maslovas, tai Zampolitas buvo čia ir Bronis ir Rėlis.